Labas, aš Paulius Jankūnas. Sveiki, aš Artūras Milaknis. Pažiūrėsim, kuris geresnis iš mūsų melomanas. Nulema, hiperbolė. Taip. Vienas nulis. Čia mano metama, tai. Užmirš mane, pamirš mane, kažkas tokio, jo. Picasso. O, matos, kas fanas Picasso. Palauk, biškį, čia tik šiek tiek pauzė. Linkite, Monika, ne? Taip. Nu va. Palauk, čia nereiškia, kad nežinau. Greičiau, tai laikas atsakai, nežinai, palaikai tam. Dar vieną akordą užlėtų. Ne, jokių akordų. Žinau aš tą muziką, bet... Nu, tai vienas, du, trys atsakymas. Ne, 24 sekundės yra. Jau, ais. Gerai, susilaikau. Iš ką, rebelga. Teisink, va. Mango. Paulius. 3-2. Matai, tu ant greičio praluši rankos lėdos vis tu. Bavarija. Nu, va, tu tos visus tokius lietuviškus Backstreet Boys visus. Angelai dar berods. Angelai. Man net būtų viškį gėdą tą ranką gėdą. Nes vaik, tai čia viskas gerai. 3-3. Nu, tai čia, ne, tai šitą tikrai žinojau anksčiau. Ne, gėda čia visiška. Pasiduodžiu? Ne. Gerai, jeigu sako šitą bišypų. Žas. Ne? Taip, myliu kiną. Ai, palauk. Tai prašau, bet nesi demona. Čia tie raketą. Tai, raketą. Čia kokios šalies grupė? Iš kosmosą. Ar čia mes, ar čia muzika keista? Kučinskas. O ranka. Kučinskas. Sveikina, Artūra, ne mano šitas buvo, kaip sakant, takelis muzikos. Aš man tai irgi ruošiausi, klausiau 80-us, ten 90-us. Mes iš kitos, biškį matot, ruošiamės iš kitos epochos. Šitą muziką Marius, va Tomas, jam galbūt labiau.